Apie 10 dievų įsakymų iš šventojo rašto jau greičiausiai esate girdėję. Priimame juos kaip gerą patarimą – nežudyk, nevok, gerb savo tėvus. Ir sąrašas tęsiasi. Ir tai tik pirmi 10 įsakymų, nes šiaip tai yra 613, duotų Izraeliui senovėje. Juos rasite pirmose 5 Biblijos knygose. Hebrajiškai tas knygų rinkinys vadinamas Tora. Žodis Tora paprastai verčiamas kaip įstatymas, nes joje pateikiami įstatymai ir priesakai. Skaitydami juos tikriausiai svarstote, ar turėčiau laikytis tik tai kai kurių, o gal visų, koks įstatymo tikslas. Galbūt sakyti, kad tai vien įstatymų knyga nėra visai tikslu, nors Toroje pateikiama daug priesakų. Iš tiesų, ši istorija yra apie tai, kaip Dievas kuria naujus kitokius žmones, gebančius mylėti Dievą ir kitus. Kai Jėzus mokė apie Torą, jis prižadėjo viską įvykdyti. Supažindink mane su ta istorija, kaip viskas įvykdoma. Pasakojimas prasideda įvykiu, kai Dievas sukuria žmoniją, kuri prieš jį sukyla. Vėliau Dievas išsirenka Abraomą, kad per jo šeimą palaimintų visas žemės tautas. Deja, Abraomo palikuonis atsiduria Egipto vergijoje, bet Dievas juos išvaduoja. Paskui ant Sinajaus kalno Dievas sudaro sandorą su Izraeliu, susitarimą. Visi įsakymai, kuriuos Mozė vėliau duoda Izraeliui, yra to susitarimo sąlygos, panašiai kaip konstitucija. Vieni įstatymai apibrėžia apeigas ir papročius. Jie išskiria Izraelį iš visų kitų tautų. Kiti įstatymai apibrėžia socialinį teisingumą, moralę. Laikydamiesi tų įstatymų, izraelitai turėjo parodyti kitoms tautoms, koks yra tikrasis Dievas. Vadinasi, likusi Toros dalis tai sąrašas įstatymų, kuriuos Mozė davė Izraeliui. Ne visai. Likusi Toros dalis tęsia pasakojimą. 613 įsakymų bendroje istorijoje yra išskirtinė šiaip sau. Net ir apie tai, kad jie visi buvo sulaužyti, pasakojama ne šiaip sau. Atidžiai paklausykite. Tuo viskas paaiškės. Pamatysite tam tikrą atsikartojantį modelį. Mozė duoda pirmosius įstatymus Izraeliui. Negarbinsi kitų dievų, nesidarysi stabų. Ir iškart po to seka pasakojimas, kaip Izraelis sulaužo ką tik duotus įsakymus. Jie pasidaro ir garbina aukso veršį. Tada Mozė duoda dar daugiau įstatymų. Toliau vėl kartojasi panašios maištavimo istorijos. Daugiau įstatymų, daugiau maišto. Dar daugiau įstatymų, dar daugiau maišto. Beskaitydamas pradedi suvokti, kad ir kiek įstatymų gautų, jie ir toliau maištaus. Taigi Toros pasakojimo gale Mozė pasako paskutinę savo kalbą Izraelio tautai. Jei besiruošinti žengti naujosius namus. Jisai sako, klausykit, suprantu, kad visų dievų įstatymų neįvykdysit. Tai rodė jūsų elgesys. Jūs to nesugebat. Ir Mozė pasako, kad visa bėda jų širdis. Jos užkietėjusios. Žmogui reikia naujos, pakeistos širdies, kad jis tenktų laikytis viso dievų įstatymo. Ir jis buvo visiškai teisus. Toliau viena po kitos pasipila Izraelio nesėkmės istorijos. Įžengia į pažadėtąją žemę, jie sulaužo visus įsakymus. Kitas didelis knygų rinkinys žydų tradicijoje – 15 knygų vadinamų pranašais. Pranašai vis primena istoriją. Pavyzdžiui, Ezechielis sako, kad jei Izraeliui kada nors ir pavyks paklusti įstatymui, tai nebent tuomet, kai Dievo dvasia pakeis kietas jų širdis ir suteiks jiems minkštas širdis. O Jeremijas sako, kad toks paklusnumas Dievo įsakymams nebus varginanti pareiga, nes tie įsakymai bus įrašyti giliai jų širdise. Izaijas skelbė apie ateities lyderį Izraelio Mesiją, kuris ves tautą paklusnumo įstatymui keliu. Žydų tradicijoje visos šios knygos vadinamos paprastai pranašai. Net ir istorinės knygos, nes jose tęsiamas tas pats pasakojimas tik jau iš pranašų perspektyvos. Gerai, tai turime įstatymą ir pranašus. Visos tos knygos pateikia vieną darnų pasakojimą apie Dievo troškimą palaiminti visą pasaulį per Izraelio tautą, kuriai, kaip paaiškėja, reikia naujos širdies. Taip, Jėzus matė save kaip to pasakojimo tesėja. Jis visiškai neprieštaravo įstatymui ir pranašams, kai mokė, kad būtent iš širdies išplaukė bjauriausi žmogiškosios prigimties darbeliai. Mūsų širdis tarsi užprogramuota priešintis Dievo įstatymui. Bet Jėzus prižadėjo išspręsti šią bėdą, jo žodžiais tariant, įvykdyti įstatymą. Ką jis turi omeny, sakydamas įvykdyti įstatymą? Pirmiausia, jis pasakė, kad visi Toros įstatymų reikalavimai susiveda į tai, ką jis pavadino didžiuoju įsakymu, kad mylėtume Dievą ir kitus žmones. Atrodo visai paprasta, juk visi trokštame mylėti. Na, mums tik atrodo, kad norime mylėti. Bet Jėzus parodė, kad meilė kelia kur kas daugiau reikalavimų nei atrodo. Jis pacituoja įstatymą nežudyk. Iš tikro, nežudyti žmogaus gerai, meilės išraiška. Tačiau toliau jisai sako, jei su kitu elgiesi nepagarbiai ar griežiai ant kito dantį, irgi pažeidi Dievo moralinį idealą, nes tavo veiksmai kyla ne iš meilės. Jėzus sako, kad tikra meilė reiškia, kad mylėtume net ir priešus. Taigi, nors tas įsakymas atrodo labai paprastas, Jėzus parodo, kad mūsų širdis nėra pajėgios įgyvendinti net ir tą vieną pagrindinį Dievo įsakymą – mylėti artimą.
Tai skamba sunkiai. Tačiau ten, kur Izraelis susikirto, Jėzui pavyko sėkmingai užbaigti istoriją. Kaip Izraelio Mesijas, jis tobulai mylėjo Dievą ir artimą. Ir taip visoms tautoms parodė, koks iš tiesų yra Dievas. Tą jis pademonstravo savo malonės ir gailestingumo darbais ir galiausiai pamildamas net ir savo priešus, buvo klusnus iki mirties. Po prisikėlimo savo sekėjams jis prižadėjo atsiųsti Dievo dvasę, kuri pakeis jų širdis taip, kad jie įstengs sekti paskui jį ir išpildyti įstatymo tikslą. Mylės Dievą ir artimą savo. Taip įvykdomas įstatymas ir pranašai. Arba apaštalo Pauliaus žodžiais tariant, kas myli kitą, tas įvykdo įstatymą. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius. Šį filmuką sukurti galėjome daugiau kaip 1300 žmonių dėka, kurie paremė mus piniginėmis aukomis. Daugelis jų Biblijos projektą remia kas mėnesį. Labai ačiū. Kuriame ir daugiau panašių filmukų. Biblinę temą analizuojame nuo pradžios iki pabaigos. Dar kuriame filmukus apie kiekvieną Biblijos knygą atskirai. Padedame žiūrovui suprasti jo struktūrą, turinį ir ryškiausias temas. Norime, kad visa mūsų parengta medžiaga būtų prieinama nemokamai. Tas įmanoma tik jūsų paramos dėka. Daugiau filmukų ir kitos medžiagos rasite ekrane nurodytų adresų.